Ai, va dabar. Nu va. Matau. Pristatom NASOS kompresorių. Perdarytas ir šiuo metu nekaista. Visas darbas įvyko per 3 metus. Šiuo metu pilnai paleistas. Dabar mes jį išbandysime. Užsukame klapanus. Šitas. Gerai, pirmin. Dar norėjau pamiršęs pasakyti, kad šitas va klapanas jį turėtų išmušti prie 300 atmosferų. Jeigu jo neišmuš, mes pakilsim į orą. Nu, linksmai. Puiku, klapanas išsimušė. Šiuo metu turime 300 atmosferų. Klapanas užsidarys prie 270. Puikiai sureguliuota. Veikia. Gerai. Ištuštinam receiverį. Išvalom sistemą. Pristatymas įvyko. Dėkui už dėmesį.